Ponai ir ponios, pradedame atviro Lietuvos plaukimo čempionato trečiosios dienos finalinę dalį. Programoje matysite 50 metrų laisvų stiliumi moterys, 50 metrų laisvų stiliumi vyrai, 200 metrų nugara moterys, 200 metrų nugara vyrai, 200 metrų krūtinė moterys, 200 metrų krūtinė vyrai, 100 metrų peteliškė moterys, 100 metrų peteliškė vyrai, 400 metrų laisvų stiliumi moterys, 400 metrų laisvų stiliumi vyrai, 400 metrų kompleksinių būdų moterys ir vyrai. O dabar norėtume padėkoti šių varžybų teisėjams. Plojimai! Ačiū. Na, o sportininkams linkime gerų startų, o teisėjus prašome vykdyti savo pareigas. Penkiasdešimt metrų laisvų stiliumi moterys, B finalas. Pirmame takelyje Anastasija Rogožina, Vilniaus miesto sporto centras. Antrame takelyje Godo Verlingaitė, Kauno startas. Trečiame takelyje Vilūnė Zaširinskaitė, Kauno plaukimo mokykla. Ketvirtame takelyje Vakarė Girčytė, Kauno plaukimo mokykla. Penktame takelyje Dominika Rapšytė, Panevėžio žemyną. Šeštame takelyje Laura Šliburytė, Kauno plaukimo mokykla. Septintame takelyje Liepa Klonytė, Kauno startas. Aštuntame takelyje Evita Vismerytė, Vilniaus miesto sporto centras. Thank you.
Ir B finale nugalėjo Vakarė Girčytė, Kauno plaukimo mokykla. Sutikite A finalo dalyvės. Aštuntame takelyje Ema Guzaitė, Šiaulių Delfinas. Antrame, septintame takelyje Aleksandras Sorokina, Baltarusija. Šeštame takelyje Marija Rutkauskaitė, Kauno startas. Penktame takelyje Greta Pleikytė, Šiaulių Delfinas. Ketvirtame takelyje Nastasija Karakovskaja, Baltarusija. Trečiame takelyje Justina Dilkaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Antrame takelyje Neringa Černiauskaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Pirmame takelyje Meda Kulbačiauskaitė, Kauno plaukimo mokykla. Ir A finale nugalėjo Nastasija Karakovskaja, Baltarusija. Metrų laisvės stiliumi vyrai, B finalas. Pirmame takelyje Danil Pancerevas, Klaipėdos Gintaras. Antrame Tauras Praniauskas, Kauno plaukimo mokykla. Trečiame Vilius Buta, Klaipėdos Gintaras. Ketvirtame Jokūbas Keblys, Panevėžio Žemyna. Penktame takelyje Aleksandras Kasakovskis, Utenos daugiafunkcijų sporto centras. Šeštame takelyje Maksim Zelenzyk, Baltarusija. Septintame takelyje Kseičia Račenka, Baltarusija. Aštuntame takelyje Danas Pauliukas, Panevėžio Žemyna. Ir B finale nugalėjo Vilius Buta, Klaipėdos Gintaras. Sutikite A finalo dalyvis. Aštuntame takelyje Eigirdas Jankauskas, Kauno plaukimo mokykla. Septintame takelyje Richardas Mickevičius, Kauno plaukimo mokykla. Šeštame takelyje Mantas Kaveckas, Klaipėdos Gintaras. Penktame takelyje Povilas Trasdas, Vilniaus miesto sporto centras. Ketvirtame takelyje Simonas Bilis, Panevėžio Žemyna. Trečiame takelyje Tomas Sungaila, Kauno plaukimo mokykla. Antrame takelyje Danila Sajevič, Baltarusija. Pirmame takelyje Julius Bačkulis, Anykščių kultūros ir sporto centras.
Ir nugalėjo Simonas Bilis, Panevėžio žemyną. Ir Mantas Kaveckas iš Klaipėdos Gintaro įvykdė normatyvą į Europos jaunimo čempionatą. Metrų nugara moterys. Aštuntame takelėje Gabrielė Barokaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Septintame takelėje Gabija Staknevičiūtė, Panevėžio sporto gimnazija. Šeštame takelėje Erika Martišiūtė, Panevėžio žemyną. Penktame takelėje Gabija Mankauskaitė, Alytaus sporto rekreacijos centras. Ketvirtame takelėje Jana Ivaškina, Baltarusija. Trečiame takelėje Paulina Pekūnaitė, Panevėžio sporto gimnazija. Antrame takelėje Vilita Vainauskaitė, Šiaulių Delfinas. Pirmame takelėje Liveta Lietukaitė, Kauno plaukimo mokykla. Ir nugalėjo Paulina Pekūnaitė, Panevėžio sporto gimnazija.
200 metrų nugara vyrai, B finalas. Pirmame takelėje Benediktas Budrys, Panevėžio žemyną. Antrame Dovydas Gustaitis, Panevėžio žemyną. Trečiame Matvej Petu, Baltarusija. Ketvirtame Aleksandras Turinovič, Baltarusija. Penktame Germantas Švecovas, Vilniaus miesto sporto centras. Šeštame Tadas Praniauskas, Kauno plaukimo mokykla. Septintame Danielis Kvederis, Klaipėdos gintaras. Aštuntame Nojus Kirutis, Klaipėdos gintaras. Ir nugalėjo Germantas Švecovas, Vilniaus miesto sporto centras. Sutikite A finalo dalyvius. Aštuntame takelėje Maksim Krepski, Baltarusija. Septintame takelėje Alanas Tautkus, Šiaulių delfinas. Šeštame takelėje Arijus Pavlidi, Vilniaus miesto sporto centras. Penktame takelėje Rokas Jozelskis, Kauno plaukimo mokykla. Ketvirtame takelėje Eimantas Milius, Kauno plaukimo mokykla. Trečiame takelėje Gytis Tankevičius, Kauno plaukimo mokykla. Antrame takelėje Erikas Grigaitis, Kauno plaukimo mokykla. Pirmame takelėje Pavel Čaikov, Baltarusija.
Ir nugalėjo Gytis Stankevičius, Kauno plaukimo mokyklos. Taip pat Gytis Stankevičius įvykdė normatyvą į Europos plaukimo čempionatą. Taip pat Arijus Pavlidį įvykdė A normatyvą į olimpinės jaunimo žaidynės Buenos Airėse. Apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimą teiks Lietuvos plaukimo federacijos viceprezidentas Saulius Vinevičius. 50 metrų laisvų stiliumi moterys. Trečioji vieta Justina Dilkaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Antroji vieta – Greta Pleikytė, Šiaulių delfinas. Pirmoji vieta – Nastasija Karakovskaja, Baltarusija. Penkiasdešimt metrų laisvės stiliumi vyrai. Trečioji vieta – Paulas Strazdas, Vilniaus miesto sporto centras. Antroji vieta – Tomas Sungaila, Kauno plaukimo mokykla. Pirmoji vieta – Simonas Bilis, Panevėžio žemyna. Du šimtai metrų nugara moterys. Trečioji vieta – Erika Martišiūtė, Panevėžio žemyna. Antroji vieta – Jana Ivašenka, Baltarusija. I'm ready to go.
Pirmoji vieta – Paulina Pekūnaitė, Panevėžio sporto gimnazija. Du šimtai metrų nugara vyrai. Trečioji vieta – Eimantas Milius, Kauno plaukimo mokykla. Antroji vieta – Rokas Jozelskis, Kauno plaukimo mokykla. Pirmoji vieta – Gytis Stankevičius, Kauno plaukimo mokykla. Du šimtai metrų krūtinė moterys. Aštuntame takelyje – Emilija Pužauskaitė, Kauno plaukimo mokykla. Septintame takelyje – Paulina Augaitė, Panevėžio žemyna. Šeštame takelyje – Marija Rapševičiūtė, Vilniaus miesto sporto centras. Penktame takelyje – Agnė Šileikaitė, Kauno plaukimo mokykla. Ketvirtame takelyje – Kotryna Teterevkova, Vilniaus miesto sporto centras. Trečiame takelyje – Aušrinė Girčytė, Kauno plaukimo mokykla. Antrame takelyje – Julija Lemkė, Baltarusija. Pirmame takelyje – Kamilija Kučaitė, Panevėžio žemyna.
Ir nugalėjo Kotrina Teterevkova, Vilniaus miesto sporto centras. Metrų krūtinė vyrai, B finalas. Pirmame takelėje Domantas Aleksinas, Marijampolės sporto mokykla. Antrame takelėje Nojus Kirutis, Klaipėdos Gintaro sporto centras. Trečiame takelėje Matas Pugžlys, Kauno plaukimo mokykla. Ketvirtame takelėje Justas Jankauskas, Šiaulių Delfinas. Penktame takelėje Aleksandras Šukelovič, Vilniaus miesto sporto centras. Šeštame takelėje Mantas Kedeckas, Klaipėdos Gintaras. Septintame takelėje Kipras Mockevičius, Alytaus sporto rekreacijos centras. Aštuntame takelėje Lukas Petraitis, Šiaulių Delfinas. B finale nugalėjo Justas Jankauskas, Šiaulių Delfinas. Sutikite A finalo dalyvis. Aštuntame takelėje Matas Paukštė, Utenos daugiafunkcijų sporto centras. Septintame takelėje Augustinas Buškus, Kauno plaukimo mokykla.
Šeštame takelyje Rokas Mockevičius, Vilniaus miesto sporto centras. Penktame takelyje Antona Damenija, Baltarusija. Ketvirtame takelyje Andrius Šidlauskas, Panevėžio žemyną. Trečiame takelyje Mantas Lisauskas, Kauno startas. Antrame takelyje Jevgenko Valiov, Baltarusija. Pirmame takelyje Martynas Višniauskas, Panevėžio sporto gimnazija. Ir nugalėjo Andrius Šidlauskas, Panevėžio žemyną. Andrius Šidlauskas įvykdė normatyvą į Europos plaukimo čempionatą, o Mantas Lisauskas į Europos jaunimo plaukimo čempionatą. Šimtas metrų peteliškė moterys. Aštuntame takelyje Augustė Jociūtė, Kauno plaukimo mokykla. Septintame takelyje Vita Vismerytė, Vilniaus miesto sporto centras. Šeštame takelyje Darija Kononova, Klaipėdos gintaras. Penktame takelyje Vasilisa Zelenkevič, Baltarusija. Ketvirtame takelyje Beatričė Kanapienytė, Kauno plaukimo mokykla. Trečiame takelyje Dominika Rapšytė, Panevėžio žemyną. Antrame takelyje Radvilė Kirševičiūtė, Kauno plaukimo mokykla. Pirmame takelyje Gintarė Brusgytė, Vilniaus miesto sporto centras.
Ir nugalėjo Beatričė Kanapienytė, Kauno plaukimo mokykla. Šimtas metrų peteliškė vyrai, B finalas. Pirmame takelė Dominikas Kazlovas, Kauno plaukimo mokykla. Antrame takelė Mykolas Nadvaravičius, Anykščių kūno kultūros sporto centras. Trečiame takelė Paulius Konstantinov, Vilniaus miesto sporto centras. Ketvirtame takelė Benediktas Budrys, Panevėžio žemyna. Penktame takelė Titas Valis, Kauno plaukimo mokykla. Šeštame takelė Vaidas Sakian, Kauno startas. Septintame takelė Paulius Dainauskas, Alytaus sporto rekreacijos centras. Aštuntame takelė Rytis Pranskevičius, Panevėžio sporto gimnazija. B finale nugalėjo Titas Valis, Kauno plaukimo mokykla. Sutikite A finalo dalyvius. Aštuntame takelėje Karolis Čereška, Kauno plaukimo mokykla. Septintame takelėje Tauras Praniauskas, Kauno plaukimo mokykla. Šeštame takelėje Paulius Martinkienas, Kauno plaukimo mokykla. Penktame takelėje Andrius Šidlauskas, Panevėžio žemyna. Ketvirtame takelė – Deividas Margevičius, Kauno startas. Trečiame takelė – Ainis Želionis, Šiaulių delfinas. Antrame takelė – Benas Savičius, Kauno plaukimo mokykla. Pirmame takelė – Dzenis Simankovič, Baltarusija. Ir nugalėjo Deividas Margevičius, Kauno startas. Deividas Margevičius įvykdė normatyvą Europos čempionatą.
Ainė Žiulionės įvykdė normatyvą į olimpinį festivalį Buenos Airėse. Ponios ir ponai, apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimą teikia Kauno plaukimo mokyklos treneris Paulius Andrijauskas. 200 metrų krūtinė moterys. Trečia vieta, Aušrinė Girčytė, Kauno plaukimo mokykla. Antroji vieta, Agnė Šeleikaitė, Kauno plaukimo mokykla. Pirmoji vieta, Kotryna Teterevkova, Vilniaus miesto sporto centras. Kotryna ir Agnė taip pat įvykdė A normatyvus į olimpinį festivalį Buenos Airėse. Du šimtai metrų krūtinė vyrai. Trečioji vieta, Antona Damenija, Baltarusija. Antroji vieta, Mantas Lisauskas, Kauno startas. Pirmoji vieta, Andrius Šidlauskas, Panevėžio žemyną. Šimtas metrų peteliškė moterys. Trečioji vieta, Dominika Rapšytė, Panevėžio žemyną. Antroji vieta, Vasilisa Zelenkevič, Baltarusija.
Pirmoji vieta – Beatričė Kanapienytė, Kauno plaukimo mokykla. Radvilė Kiršėvičiūtė pasiekė Lietuvos rekordą iki 13 metų. Sveikiname! Šimtas metrų Peteliškė vyrai. Trečioji vieta – Paulius Martinkienas, Kauno plaukimo mokykla. Antroji vieta – Ainis Želionis, Šiaulių delfinas. Pirmoji vieta – Deividas Margevičius, Kauno startas. Keturi šimtai metrų laisvės stiliumi moterys. Aštuntame takelė – Gintarija Jagminaitė, Vilniaus miesto sporto centras. Septintame takelė – Karina Janulevičiūtė, Alytaus sporto rekreacijos centras. Šeštame takelė – Marija Rutkauskaitė, Kauno startas. Penktame takelė – Greta Gatavetskaitė, plaukimo klubas taškas. Ketvirtame takelė – Ema Balčiūtė, Kauno startas. Trečiame takelė – Liepa Klonytė, Kauno startas. Antrame takelė – Rugilė Girštautaitė, Panevėžio sporto gimnazija. Pirmame takelė – Miglė Lapinskaitė, Kauno plaukimo mokykla. We'll be right back.
ir nugalėjo Ema Balčiūtė Kauno startas. Keturišimtai metrų laisvės stiliumi vyrai. Aštuntame takelėje Andrius Šidlauskas, Panevėžio Žemyna. Septintame takelėje Rimas Bacevičius, Klaipėdos Gintaras. Šeštame takelėje Aleksandras Kasakovskis, Utenos daugiafunkcijų sporto centras. Penktame takelėje Gedvydas Masiulis, Kauno startas. Ketvirtame takelėje Danas Rapšys, Panevėžio Žemyna. Trečiame takelėje Deividas Ivanauskas, Kauno startas. Antrame takelėje Marius Karlavičius, Vilniaus miesto sporto centras. Pirmame takelėje Roman Pokalo, Šiaulių Delfinas.
Janas Rapšys ir naujas Lietuvos rekordas. Keturias po 100 metrų kompleksinių būdų moterys. Šeštame takelė Vilniaus miesto sporto centro antroji komanda. Penktame takelė Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Ketvirtame takelė Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Trečiame takelė Kauno plaukimo mokyklos antroji komanda. Antrame takelė Vilniaus miesto sporto centro trečioji komanda.
ir nugalėjo Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Keturi po 100 metrų kompleksinių būdų vyrai. Aštuntame takelėje Vilniaus miesto sporto centro trečioji komanda. Septintame takelėje Vilniaus miesto sporto centro antroji komanda. Šeštame takelėje Klaipėdos gintaro sporto centro pirmoji komanda. Penktame takelėje Kauno plaukimo mokyklos antroji komanda. Ketvirtame takelėje Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Trečiame takelėje Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Antrame takelėje Klaipėdos gintaro sporto centro antroji komanda. Pirmame takelėje Utenos daugiafunkcijos sporto centro pirmoji komanda.
ir nugalėjo Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Netrukus vyks apdovanojimų ceremonija, taip pat geriausių čempionato sportininkų apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimų ceremonija. Apdovanojimą teikia Alytaus sporto rekreacijos centro treneris Viktoras Janavičius. Keturi šimtai metrų laisvės stiliumi moterys.
Trečioji vieta – Marija Rutkauskaitė, Kauno startas. Antroji vieta – Liepa Klonytė, Kauno startas. Pirmoji vieta – Ema Balčiūtė, Kauno startas. Keturi šimtai metrų laisvės stiliumi vyrai. Trečioji vieta – Deividas Ivanauskas, Kauno startas. Antroji vieta – Gedvydas Masiulis, Kauno startas. Pirmoji vieta – Danas Rapšys, Panevėžio žemyna ir Lietuvos rekordas. Keturios po šimtą metrų kompleksinio būdu moterys. Trečioji vieta – Kauno plaukimo mokyklos antroji komanda. Liveta Lietukaitė, Aušrinė Girčytė, Radvilė Kiršivičiūtė ir Vilūnė Zašiurinskaitė. Antroji vieta – Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Olga Rusinova, Kotrina Teterevkova, Evita Vismerytė, Neringa Černiauskaitė. Pirmoji vieta – Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Meda Kulbačiauskaitė, Agnė Šileikaitė, Beatričė Kanapienytė, Vakarė Girčytė.
4 po 100 metrų kompleksinių būdų vyrai. Trečioji vieta – Kauno plaukimo mokyklos antroji komanda. Erikas Grigaitis, Ruslanas Arkadievas, Benas Savičius ir Rokas Jezelskis. Antroji vieta – Vilniaus miesto sporto centro pirmoji komanda. Arijus Pavlidi, Rokas Motkevičius, Povilas Trazdas ir Paulius Konstantinov. Pirmoji vieta – Kauno plaukimo mokyklos pirmoji komanda. Gytis Tankevičius, Eimantas Milius, Paulius Martinkienas ir Tomas Sungaila. O dabar geriausiųjų apdovanojimai. Penktoji vieta – Deividas Margevičius, Kauno startas. Ketvirtoji vieta – Simonas Bilis, Panevėžio Žemyna. Trečioji vieta – Agnė Šileikaitė, Kauno plaukimo mokykla. Antroji vieta – Andrius Šidlauskas, Panevėžio Žemyna. Pirmoji vieta – Danas Rapšys, Panevėžio Žemyna. Čempionatą baigėme.